Tema – gaminių gamyba iš baltymų tešlos. Tikslai – savarankiškai pagaminti gaminį iš baltymų tešlos, ruoštos, šiltų būdų, nustatyti gaminių kokybę jusliniu būdu, parinkti reikiamą inventorių ir jį paruošti naudojimui, paruošti žaliavas gamybai, pagaminti tešlą, suformuoti gaminį, iškepti gaminį, apipavidalinti gaminį, dirbti ekonomiškai ir taupiai, laikytis sanitarijos ir darbo saugos reikalavimų, pagaminti baltymų pyragaičius su šokoladu ir varškės kremu, įranga, plakimo mašina, kepimo spinta, svarstyklės, viryklė, inventorius, dubenėliai, šokolado tarkavimo įrenginys, sietelis varškei pertrinti, antgaliai, konditeriniai maišeliai, mentelės, pergamentinis popierius. Baltymų pyragaičiai su varškės kremu. Receptūra 15 pyragaičių po 55 gramus. Žaliavos pavadinimas. Tešlai gaminti prireiks cukraus 300 gramų. Kiaušinių baltymų 180 gramų. Šokolado 150 gramų. Citrinos rūgšties 18 gramų. Papuošimui šokolado 50 gramų. Kremui pagaminti prireiks cukraus 100 gramų. Grietinės 100 gramų. Varškės 100 gramų. Graikiškų riešutų 100 gramų ir želatinos 50 gramų. Tešla paruošiama šiltu būdu. Kiaušinių baltymai ir cukrus įstatomi į vandens vonelę ir maišant šildomi iki 38 laipsnių Celsijaus temperatūros. Plakamo kultūris padidėja 5–6 kartus, apie 25–30 minučių. Plakant supilamos citrinos sultys. Baltymų putos pasidaro standžios ir blizgančios. Į išplaktus baltymus įmaišome tarkuotą šokoladą. Masė dedama į maišelį su lygiu antgaliu, kurios skersmuo 15 mm. Spaudžiami 50–55 mm skersmens apvalūs ir iškilūs paplotėliai. Tarpai tarp jų paliekami 35–40 mm. Pusgaminiai kepami 110 laipsnių Celsijaus temperatūroje apie 25–30 minučių. Gaminio charakteristika. Pyragaičiai su dideliu baltymų, cukraus ir šokolado kiekiu sudaryti iš 2 pusgaminių. Pertepti varškės ir grietinėlės kremu. Paviršius lygus, papuoštas šokoladinė glazūra, spalva gelsva. Konsistencija trapi, forma apskrita, skersmuo 2,5 cm. Skonis ir kvapas būdingi baltymų tešlos gaminiams su šokoladu.